Smagi večikė, ne? Visau taip atsikeli. Žiūri. Kad jūra. Net ne jūra, čia vandenynas. Jo. Nors gal ir Balio jūra, nežinau kaip jie čia įvardyja. Bendroji sumo vis tiek visur vandenynas. Tai. Čia man atrodo yra mėšlas karvių. Panašu, kad bet nesvarbu, sausas, nesmirda. Tik apūkštėlėjau, žiauriai smagiai gilėja, tai jokių smailių akmenų. Žodžio, good. Jo, paskutinis rytas Balyje, iki kelto šiam kilu. Šiaip iš tiesų labai keista, kai dar taip vakar važiavau. Su PM kilu dviračiu ir taip galvoju, blemački. Prieš 4 metus, kai realiai šitą pakrantę taip pat važiavau ir eksplorinau. Negalvau, kad po 4 metų, kai 18 metais keliavau, negalvau, kad po 4 metų čia nais keliausiu su dviračiu. Baigiu pakuotis, na, bet mano palapinėje negerėja. Matot. Realiai lūžo tas vamzdukas. Taip, tas pjūvis buvo vienintelė išeitis kažkaip sutvirtinti, bet tuo pačiu tas pjūvis ir labai susilpnino vamzduką. Tas atsarginis vamzdukas, kur ta tvirtinimo detalė ten bendrams tam skyriui yra. Ir ją kaip panaudojau dabar, nu ką, jinai sulūžo principė. Čia smaila, plemačkai. Drasko, tik tinkliuką, daugiau nieko. Nieko gero, nieko gero. Nežinau, reikės kažką galvot. Gal šius reikės pasibandyti, pasistatyti palapinę be šito lanko, tik tai tuos du. Nu, vis tiek vasara artėja. Ta prasme, jau čianais Indonezijai principė vasara, tai lietaus vis mažės ir mažės, tai gal ir bus įmanoma ir statyti be šito lanko. Nežinau, galvosiu. Gaila, gaila. Nu, Lietuvoje reikės būtinai gauti lankus naujus. Jo, nes čia kitaip tik tais palapinės gadinimas ir draskimas. Išvažiavau iš savo miegojimo vietos. Taip, va, vakar šitos kalnus pravažiavau. Apie 1530 kažkas tokio metro sukilimo. Bet labai vientisai ir sąlyginai smagiai susivažinėjo, ne kaip tada ten garo, ten miriau. Čia va prabangios vilos, tai šalia jų ir miegojau. Kiekviena vila turi savo priėjimą prie jūros, bet ir tie priėjimai tokie irgi plastikų pilni, šiukšlių, tai nežinau. Aišku, fainai čia nais. Teritorijos didelės, viskas viduje gražiai sutvarkyta, žolytė, basiniukai, skiečiai. Kokteiliukai ir drypsai čia. Tik nežinau, ar čia kaip tipo kompleksai ir gali kelios šeimos nuomotis, ar čia kaip tik tais, nu, vienam žmogui, vienai šeimai. Nu, man į kairę. Senas geras kelias. Na, prieš 4 metus buvo biški sunkiau minti aplink Balį su dviratuku. Aišku, dviratį išsinuomavau tada. Na, jis tokį paprasčiausią. Nes iš tiesų nebuvo daug dviračių su bagažinėm. O man ir buvo planas vienas iš tų 2 mėnesių, kad skirti 5 dienas aplinkui salą apmint dviračių.
Aišku, logiška, kai atvarai salą paeksplorinti su motoroleriu, tai jau dviratukai mažiau energijos, nors ir fizinė būklė gera buvo. Jo, atsimenu. Visai gerai pasikočiojęs buvau. Bet vis tiek ištvermė tai ne ta, kokia dabar aš turiu po beveik 9000 km. Bet nieko, vis tiek per 5 dieneles apmyniau. 505 kilų gavosi aplinkui visą Balį. Nu taip, pakankamai perimetru. Tik aš važiavau palei laikrodžio rodiklę, tai šitą juostą keliavau link ten. O dabar va, po 4 metų kitą juostą. Keliauju prieš laikrodžio rodiklę. Tai žinojau, kad minsiu dviratį, kad išsinuomosiu, tai iš Lietuvos atsivežiau visokio atsarginių dalelių, ten ir pompa, ir kamerytė atsarginė, nes žinojau, kad geriau čia Balėje neužtrukt laiko, negaišint laiko ieškojimui ir pirkimuisi visų pompų. Tai kai ką ir atsigabinau iš karto iš Lietuvos. Kuprinytė, kuprinę užsimečiau ant bagažinės, nu žodžiu, tai va. Su kokiais 5 kilogramais ar 10 ir apmyniau. Žiauriai nudegiau. Dabar tau viskas čia jau. Oda pripratusi, degusiu. Klausimas, ar dar turėsi nudegimų. Na ir štai, gili manuk. Tai kas žiūrėjo, kas stebėjo, turbūt atsimenu, kai prieš mėnesį laiko iš Javos atsikėliau keltu į Balį. Ir pravažiavau šitą žiedą. Tik tais aš nuvažiavau tiesiai, kaip tada pasakojau. O aš dabar atvažiuoju iš kitos pusės. Geras. Jo, prieš mėnesiuką čia myniau. Greitai tas laikas bėga. O dabar vėl atgal į keltą. Kiek žinau, keltas kas valandą varo. Everyday. 24 kartai per parą. Tai kaip ir neturėtų būti problema patekti į keltą. Covid'o dabar testo irgi kaip ir jau nereikia. Keltai priplaukė. Įdomi. Štai ir keltė. Sumokėjau 95 euro centus. Ir viskas. Su Baliu atsisveikina. Kažkaip biški gaila. Šiaip liūdna. Kelionė juda į pabaigą. Daugiau nebebus jokių keltų. Šitas paskutinis. Ir tada apie 1300 km iki Vytauto namų. Nu čia masiškai mašinos lipa be sustojimo, tai todėl čia du ir keltai, čia va kitas prisišvartavęs, tai vieni į vieną, kiti į mūsų, bet mūsų užpildytas viskas, tai to jau išplaukinėsim. Tenais va tik irgi atplaukė išleidinės žmonės, ta prasme čia non-stop po 3-4 laivus. Pirmin atgal. Nu jo, realiai, iš Javos salos, tai ką, visi produktai keliauja ir panašiai, visa komercija, nes...
vieną pusę tik Lamboko tik tai sala, tai ten principiai tik tai turizmas, o va iš Javos tai jau daug, daug. Nes Javos, Sumatra pagrindinės pramonės, nu aišku dar Borneo irgi. Tai eismas nesustojantis šiandien. Viskas, bye bye. Nu panašu ir iš nuo debesėlio pabėgau. Pila tenais. Buvo smagu Bali, tikrai. Tada, nu štai, Java. Gerai, einam pasimt dviratuką. Na, pirmas darbas Javoje, tai buvo pavalgyti, tai sustojau kino restorane, papigiai už porą euriukų pavalgiau, labai skaniai iš tiesų. Nu ir susimontavau vlogelį. Na, ir kaip minėjau, jo, Askanas laimėtojas Pacific Coast Bike Race 2022, nice. Average 466 km per dieną. Vidutinis kilometražas jau buvo. Žvėris. Eina savo. Užtruko 5 dienas 8 valandas. Kosmosas. Didžiausi sveikinimai. Čia kažkas yra tokio. Wow. Negalėčiau su juo keliauti, nors jisai kaip asmenybė turbūt yra vienintelis žmogus, kurį esu suteikęs ant tiek, gražiai tariant, apsėstas minant dviratį, kas yra gerai mano atžvilgiu. Bet iš kitos pusės jisai yra ant tiek labai susifokusavęs į kilometrus, į distanciją. Ir aš negalėčiau su juo ten varyti po 200 plus kilometrų kiekvieną dieną. Kai varė jisai North Cup'o, žiemą, tai jo buvo stavkė per vieną dieną, kiekvieną dieną turi jisai numinti po 210 ar 215. Kol 215 nenumins, jisai nestodavo miegoti. Tai ten žiauru. Prasme, man neliktų laiko YouTube'ui ir panašiai. Nu, kito kalibro žmogus, jo. Bet jisai tą patį sakė ir apie mane. Mes kai buvom susitikę Balkanuose, jisai treniravosi, atsitiktinai susitikom antrą kartą, mes keliavom su Jugo, jisai yra vlogelis dar. Jisai treniravosi, tai jisai irgi sakė, aš nelabai esu sutikęs žmonių, kurie irgi tai būtų susifokusavę į keliavimo dviračių ir tiesiog tą darytų. Ir tai, ką šneka, tą ir įgyvendina. Tai sako, jis apie mane taip šnekė irgi. Žodžiu, kaip yra būdų panašios sielos, bet tuo pačiu ir skirtingi. Gerai, varau susimokėti sėdant dviračio. Taip pat pasikeitė ir laiko juosta. Dabar jau nebe 5, o 4 valandos yra tarp manęs ir jūsų. Tai jūs kada pamatot vlogą, 8-9 vakaro, jo. Tai pas mane gaunasi pirma nakties. O kai buvau Balyje ir kitose salose, būdavo antra nakties. Tai dabar biški man geriau, jo. Ok, važiuojam, kol dar visai nesutemo. Nu hebra, kas jidžian?
Čia toji sankryža, kur jau prasideda kilimas į Džen ugnikalnį. Į tą sieros kasyklą atvirą. Nu ir dienelė buvo. Jesus Christ, susitvarkyk tą motorolerį. Tai jo, nuo šito taško, kiek čia nais trampilų, 2000 metrų sukilimas, kažkas tokio. Buvo sunku, buvo sunku. Nu jo, tik toksai skirtumėlis, kai skiriasi vieną valandą, tai čia nais irgi anksčiau temsta. Balyje, tarkime, prieš 7 jau tokia tamsa, o čia nais prieš 6. Tai šitą irgi reikia įsivertinti. Tai radau čia nais tokį, nesuprasi ką, kažkokią betonkę. Kažkokia betonkė, tenais kelias eina, bet niekas manęs nemato, nes šiandien viskas apaugia. Tai per Google Maps žiūriu, nu okei, reikia kažkokio miškelio. Ir žiūriu, čia kažkas yra. Taip visi zoominu, čia kažkas taip, kaip ir kažkokie griuvėsiai. Nu žodžiu, kažkas apleista ir įlindau. Jo, ir įlindau ir viskas, čia kažkokia betonkė, ką aš žinau. Ant tos betongas ir pasistatysiu palapinę, nes paskui vėl brūsgynai. Iš ten atvažiavau. Nu žodžiu, kažkokie labirintai su griuvėsiais. Tai man pats tas. Nes žmonių čia nais nebus. Jo, tai jau reikės vėl biškį režimą keisti ir derintis laiką. Jau kad prieš 5:30 būti vietą, nes paskui jau tamsa, nesąmonė ieškoti vietos. Blema, vėl kažkas į akį įkrito. Ir vėl panašioj vietoj. Tik šį kart kažkas aštresnio ir didesnio, tai gal bus lengviau iškrapštyti. Tai lendu į stataus palapinį ir bandysiu iškrapštyti. Beje, pabandžiau pasistatyti palapinę be vidurinio lanko. Nu tai nesąmonė gaunasi. Stogas pup, visas sukritęs. Aišku, ekstra atveju ten gali naktį praleisti. Viskas ok, bet jei ten lytų, tai batai. Realiai užtektų, kad kažkas va per vidurį pakeltų ir laikytų. Tai jeigu čia taip kalt skylę ir kokį šniuriuką ant medžio parišt, tada galėtum šiaip miegot. Bet šiaip tais, nu, dabar vargsiu. Vargsiu su tuo dar lanku. Bet tokia aš sribriauna, nu, žodžiu. Bijau, kad kai pasieksiu Džakartą, jau čia iš šito kampo palapinės bus mažai kas likę. Vis drasko. Turiu šiaip antrą vamzduką tą atsarginį. Tokį irgi 10 cm. Galėčiau naujai bandyti tą prapjauti ir uždėti ir pakeisti. Gal palaikyti iki čia kartus. Jo, gal reikės taip ir padaryti. Šiom dienom susiras kokį vėl meistriuką, kad man prapjauti iš ilgai vamzduką. Taip, vyksta operacija Y. Nusiemiu lešį. Tai dabar čia yra mikro lešis. Galiu, čia man tarnauja už veidrodį. Žinau, kad vėl viršui tenais yra. Lemba. Turiu kamerą iš apačios laikyti. Apačioj tikrai nieko nėra, apačioj viskas ok. Jo, bus viršui jaučiu įstrigę. Gal pirma, akies lašų pasilašin, turiu dar lašiukų.
Kai geras, kai gerai akis atrodo. Žalia spalva. Gali net purvai išžiūrėti ant akių. Eik tu savo. Kai mikro. Nice. Ne, nepavyko. Nematau. Jaučiu, bet nematau. Gal per naktį iškris, išeis. Jeigu ne, tada rytoj bandysiu kažkur susirasti veidrodėlį. Jo, veidrodėlis pagelbėtų labiau ir dienos šviesa. Dabar tai ką naktis, tai tik su prožiku čia žiūriu. Bandžiau ir akių lašiukų, biški pagelbėjo, atrodo. Nežinau. Jo, gal per naktį ir išeis. Ir atrodo taip ant ribos toksai. Nes aną kartą, tai ten ta šudukas tai grinai prikibęs buvo. Tai ten nebuvo jokių šansų, kad jisai kažkaip su ašarom išeitų. Jis ten jį reikėjo grinai mechaniškai nukrapštyti. Jeigu šitas kažkiek juda, tai vis tiek per naktį tų ašarų susidaro, tai gal išeis. Turiu opliukų, turiu pieno, o pienas va su dviratininku. Šokoladinė. Biški. Lengva zakūskė. Gerai, draugai. Palinkėkit man sveikos akies. Einu lisėtis. Gerams vakaro. Čiau.